klimato krizė kelia egzistencinį pavojų visai žmonijai, gyvūnijai bei augmenijai. Sumažinti neigiamą žmogaus veiklos įtaką aplinkai galima pakeičiant ir savo kasdienius įpročius. Vienas iš daugiausiai susirūpinimą keliančių klausimų yra medžių išsaugojimas. Paklausykime vilniečių, kaip jų nuomonę galima prisidėti prie augmenijos puoselėjimo. Manau, kad prie medžių išsaugojimo būtų galima pirmiausia prisidėti taip, kad nereikėtų bereikalingai naudoti įkvoti popieriaus, jeigu įmanoma, turbūt spausdinant, panaudoti tą patį lapą, jeigu kita pusė gera dar kartą. Taip pat tie patys galbūt papiriniai maišeliai, kuriuos ir parduotuvėje perkame, taip pat būtų galima juos panaudoti dar kartą, neišmetant ir neperkant naują. Visų pirma, sakyčiau, kad galima sodinti daugiau medžių. Kiekvienas, pavyzdžiui, kuris turi savo žemės sklypą už miestą, galėtų sodintis daugiau pušų ar kitų medžių, krūmų ir kitos augalijos. Prie medžių išsaugojimo būtų galima prisidėti vartojant kuo mažiau popierinių produktų, renkantis geriau daugkartinius maišelius, pakuotes ir visokius panašius pakavimo priemonės vietoj popierinių ir vienkartinių. Taip pat, kuo mažiau naudoti popieriaus, geriau užsirašinėti ne ant lapelių, ne juos pirkti, nespausdinti iš naujo, o geriau tiesiog skaitmenizuotis ir naudoti skaitmeninius metodus užsirašyti ir taip toliau. Paklausykime, kokius pagrindinius būdus, padėsančius prisidėti prie medžių išsaugojimo, išskyrė tvarumo ekspertė Živilė Vaškytė Lubienė. Na, pirmiausia, atrodo, reikėtų jų nekirsti be reikalo, o mes kaip vartotojai turbūt turėtume galvoti apie popierių, apie medinius daiktus, ar tikrai mums jų reikia, ar tikrai negalime be jų gyventi šiandien, ar atidėti tą įsigijimą, o galbūt naudoti. Kaip galime dalintis knygomis, taip galime dalintis baldais ir iš tikrųjų sumažinti tą medžių kirtimą. Kaip žinia, atliekų kompostavimas yra glaudžiai susijęs su tvarumu. Įdomu, ar vilniečiai žino, kurios buities atliekos netinkamos kompostavimui? Tai kaip ir plastikas, pagrinde metalas, kas dar? Nu, aišku, guminiai daiktai, padangos, visa kita. Aš manau, kad netinkamos medžiagos kompostuoti yra tos, kurios sunkiai yra. Tai tarkim plastikas, kuris gali irti kelis šimtus metų, ir kitos medžiagos tiesiog, kurios sunkiai yra. Turbūt plastikiniai maišeliai, bent jau jie tikrai komposto dėžes negali patekti, nes jie ir ilgai yra ir jie neprisideda jokių naudingų medžiagų, kaip, pavyzdžiui, daržovės ar kitos maisto atliekos. Taip pat, nežinau, turbūt visas medicininės priemonės, kas yra mūsų aplinko gal ir ne visai įprasta, bet turbūt šios. Kompostavimui tinka tos atliekos, kurios natūraliai suyra. Tarkime, ar veikiamos kažkokių išorinių veiksnių, supūva, suyra, susiskaido iki visiškos organikos, ar ten padedami kažkokių gyvų organizmų. Tai tik tos yra laikomos kompostuojamos, kurios natūraliai gali suirti iki organikos. Kasmet vis daugiau ir daugiau žmonių prisijungia prie pasaulinės pilietinės iniciatyvos Žemės valanda. Pasiteiravus praeivių apie šios dienos reikšmę, pastarųjų žinios maloniai nustebino. Ar galėtumėt pasakyti, koks yra pasaulinės iniciatyvos Žemės valanda tikslas? Sakyčiau, tai yra tikslas atkreipti dėmesį, kad mes naudojame labai daug elektros energijos ir kad reikėtų atkreipti dėmesį ir dažniau ją taupyti, išjungti šviesas ir visi kartu mes galime iš tikrųjų daug padaryti, jeigu taupytume elektros energiją. Tai aš manau, kad bent trumpam atkreipti visuomenės dėmesį į tai, kiek daug energijos mes sunaudojam ir bent trumpam pabūti be jos ir bent trumpam prisidėti prie šitos iniciatyvos ir tos energijos mažiau sunaudoti. Pirmas dalykas tai ir saugoti žemę ir visą tai žmonės, visą tai darydami išjungia šviesas, galėtų aišku ir išjungti visas elektrines, bet tai būtų per daug brangu, bet užtat efektas galėtų būti tikrai didelis. Živilė Vaškytė Lubienė, pasitelkusi vaizdžius pavyzdžius, pristato Žemės valandos kilmę. Na, Žemės valanda gimė Australijoje ir buvo tikrai didžiulis įvykis, kad Sidnėjus vienai valandai atrodė, kad užgeso. Tai buvo tokia mintis tiesiog išjungti šviesas, kurios nėra būtinos, tarkim, jeigu įmanoma, ir taip prigesinti ir parodyti, taip pat kreipti dėmesį į ekologiją, į tvarumą, į klimato kaitos problemą. Ir iš tikrųjų tas gražus reiškinys iš Sidnėjaus pasklido po visą pasaulį ir netgi dabar galima pamatyti kovo pabaigoje, tai dažniausiai būna berods šeštadienis, tarp 8-9 vietos laiku vakare,
kaip ir gęsta ir galima matyti žemėlapiuose tiesiog kaip vienas kitas tik žiburėlis matosi. Nepaslaptis, jog šiomis dienomis perteklinės pakuotės kelia kone daugiausiai iššūkių, siekiant sumažinti žmogaus daromą žalą gamtai. Džiugina taip, jog dauguma paklaustųjų žino, kas yra perteklinė pakuotė. Perteklinė pakuotė, sakyčiau, kad vadiname tas pakuotės, kurios yra nereikalingos ir tiesiog, ten, tarkim, avokadus supakuoti į dar papildomą plastikinį maišelį, ar ten vaisius ir daržovės į plastikinę dėžutę ir dar papildomai į maišelį, taip pat siuntinius pakuojant naudoti papildomai ten tam tikrų popieriaus arba plastiko gaminių. Perteklinė pakuotė tai yra tokia pakuotė, na, kurios galbūt nebūtinai turėtume ją įpakuoti. Tai tarkim, ta pati dantų pasta, mes dar ją papildomai įpakuojame į kažkokį tai kartoną. Arba ten, nežinau, dedame, kad ir tas pačias daržovės į kažkokius tai popierinius irgi įdėklus. Tai, na, tokios, kurioms nereikia to papildomo įpakavimo. Perteklinė pakuotė yra ta, kurios yra tikrai per daug, na, kuri nėra būtina, kad apsaugotų, tarkime, maisto produktą nuo išorės veiksnių. Ir kaip, tarkime, būna dažnai, žmogus užsisako kažką, ateina prekė ir jinai įpakuota kaip ten, nežinau, ta pramuši ledą, pamatysi auksą, pramuši auksą, na, žodžiu, kol prisikasa žmogus į kitos prekės ir tikrai akivaizdžiai matosi, kad nereikalinga. Nereikia įsukti per daug į plastiką, nebūtinagi ir tos vaisius ten, tarkime, pakuoti, galima jos palaidus vežti, ar ne, galbūt pervežimai naudoti kažkokį pakavimą, bet tarkime, jau kai jis yra parduodamas, na, nereikia, kad ir į popierių, ir į plastiką, ir į dar vieną maišelį, ir, na, visko yra tikrai per daug. Tai tokia yra vadinama perteklinė. Visuomenėje neretai kyla diskusijos apie panaudotų pakuočių išplovimą prieš jas išmetant. Pasidomėjome ir paklausime vilniečių, ar jie yra linkę taip elgtis. Prieš išmetant panaudotą tarą, maisto pakuotes, ar būtina jas išplauti, ar galbūt praskalauti, ar pati tą darote savo namuose? Taip, būtina tikrai, aš pati darau, anksčiau to nedarydavau ir po to iš pažįstamų, iš draugų sužinau, kad būtina išplauti, aš jau šitą įsiminus visam gyvenimui, tai taip, išplauti būtina. Jeigu tai nėra matomų maisto likučių, tai taip tikrai reikia, nes tai palengvina nurišavimo procesą, ypatingai kur yra su maisto sąlyčiu, tai vis tiek tenka žmonėms atrinkinėti tas šiukšles. Tai žinant tai, kad žmonėms tinka tai atrinkinėti ir to pačiu, kad šiukšlės, kurios yra švarios ir dažniausiai perdirbimas, kurios nešvarios yra neperdirbimas, tai rekomenduočiau praplauti. Aš manau, kad net apskritai rūšiavimo taisyklėse yra nurodyta, kad išmetant tiek puodelius, stiklainius, viską reikėtų išskalauti, išvalyti ir tik tada surušiuoti ir išmesti į šiukšliadėžes. Na, o atsakymą į tai, kaip iš tiesų reikėtų pasielgti su panaudotų produktų pakuotėmis, pateikė Živilė Vaškytė Lubienė. Na, aš visada praskalauju, kad nebūtų kažkokių likusių maisto likučių, nes aš suprantu, kad, tarkime, metant į tos konteinerius gali kažkur nuvarvėti, aptaškyti galbūt kitą tą atlieką, tai visada, manau, geriau yra praplauti ir bent jau, kiek aš domėjausi, atliekų išvežėjai ir perdirbėjai sako, kad na, nereikia tenai su būtinom jau tom priemonėm nuriebalinti ar ten su indų plovikliais plauti, tikrai ne, bet praskalauti tam, kad tai nebūtų varvantis ir vėliau gendantis, ypač maisto produktai, ar ne, tai kad tiesiog nebūtų tų likučių, kurie po to ir kvapas kleidžia, ir patiems nemalonu, ir vis tiek jie jokios naudosgi neatnešo ten su vandeniu, tiesiog praskalauti, manau, nėra sudėtinga. Pasiteiravome vilniečių, kad jie mano apie neseniai prekybos centruose apmokestintus vienkartinio naudojimo plastikinius maišelius. Neseniai mus pasiekė naujovė, kad prekybos centruose už plastikinius maišelius turime sumokėti po 1 centą. Kaip vertinate šį pokytį? Aš manau, kad iš tikrųjų tai yra labai geras sprendimas, nes ir pati pastebėjau, kad kas anksčiau būdavo, turbūt net ir bananus dėdavomės į maišelius, tai dabar iš tikrųjų pasižiūri, jeigu tai, na, neišsibarstantis produktai, tai tikrai galima įsidėti tiesiog į krepšelį, to labiau, kad tas 1 centas nėra kažkokia labai didelė suma, už kurią, na, kurią būtų skaudu sumokėti, bet tas maišelių vartojimas, sunaudojimas tikrai, man rodos, yra sumažėjęs ir matome ir iš turbūt ir iš kitų žmonių su tuo, su kuriais pasikalbama, kad, na,
pagalvojama tikrai, ar tas maišelis yra reikalingas ir galbūt geriau to net ir daugkartinį nusipirkti vietoj to, kad plastikinius sunaudoti. Tiek aš pati dabar pradėjau naudoti daugkartinius maišelius, stengiuosi jau tų vienkartinių nenaudoti, mano aplinkoje žmonės irgi taip pat elgiasi, tai aš manau, kad taip pat visi po truputį, na ir prisidėsim prie to tvarumo iniciatyvos. Živilė Vaškytė Lubienė taip pat pasidalijo nuomonę apie vienkartinių maišelių apmokestinimą. Aš manau, kad teisingas yra sprendimas apmokestinti tuos vienkartinius maišelius, nes tikrai pastebėdavau ir aš pati, ir prekybos centro, ir darbuotojai, ir vadovai, kad tikrai per daug žmonės naudoja. Gal namo parsineša, gal tada pradeda kiekvieną prekį atskirus maišelius pakuoti, na, nes nemokama, gal paskui pravers, o iš tikrųjų tai paskui virsta tiesiog nereikalinga šiukšle. Aišku, jeigu jį dar surušiuoja, jis nesusitepa, tai dar jį gali perdirbti. Bet jeigu tai yra su maisto produktais jau kažkas ar susitepę, susiriebalinę, tai jau viskas, jau tu jos to neperdirbsi ir tai yra na tokia beprasme, tikrai beprasmės švaistimas. Ir aš manau, kad gerai, kad apmokestino. Taip žmonės tikrai atkreips dėmesį, naudos mažiau, o gal ir apskritai vieną dieną prieisime iki tokio taško, kai nebereikės tų maišelių.